dieną, ką tik sulaukęs Kristaus amžiaus, Martinas Liuteris parašo 95 tezes ir prikala prie Vitenburgo katedros durų, kad pakviestų savo brolius ir kolegas į diskutą. Tačiau žinia apie šį stiprų tekstą pasklinda gerokai toliau. Martiną Liuterį stengiamasi nutilti. Jis kviečiamas į Romą, tačiau jį stoja Saksonijos kurfiurstas Frydrichas Išmintingasis. Reformacijos teologas Erasmas Alberus sako, Martinas Liuteris sugebėjo suvaldyti Dievo pyktį. Niekas nemokėjo nuoširdžiau melstis Dievui, niekas nemokėjo geriau paguosti, niekas nemokėjo geriau pamokslauti. Jis buvo atviro veido ir aštraus žvilgsnio, patrauklios išvaizdos. Jis buvo muzikalus, turėjo gerą, gražų ir švarų balsą. Jis mėgo tapybą ir vargonų muziką. Apibendrinant, galima sakyti, kai mūsų viešpats ir Dievas panoro šiam pasauliui atskleisti savo nuostabios Evangelijos šviesą, jis pasirinko tai per Martiną. Oh.
regės, pragaras, skaistikla, tiek dangus tarpusavyje skiriasi tiek pat, kiek skiriasi neviltis, beveik neviltis ir dvasios ramybė. 17. Atrodo, jog su sielomis skaistykloje būtinai turėtų būti taip, kaip nykstant siaubui, tiek pat didėtų ir artimo meilė. 23. Jei iš viso įmanoma kam nors suteikti visišką atleidimą nuo bet kokios bausmės, tai visiškai aišku, jog tokį atleidimą galima suteikti tik patiems tobuliausiems, o tai yra nedaug. 24. Todėl didesnioji žmonių dalis neišvengiamai yra klaidinama šiuo nerūpestingu ir pompastišku pažadu atleisti nuo bausmės. 43. Krikščionis reikia mokyti, kad duoti vargšui ar skolinti stokojančiajam yra geriau nei pirkti atleidimo raštą. 44. Nes atliekant meilės darbus, auga ir artimo meilė. Ir žmogus tampa geresnis, tačiau perkant atleidimo raštus, netampa geresniu, o tik laisvesniu nuo bausmės. 62. Tikrasis bažnyčios lobis yra švenčiausiai Dievo šlovės ir malonės evangelija. 63. Tačiau šis lobis yra labiausiai nekenčiamas, nes pirmuosius padaro paskutinis. 92. Todėl tegul eina šalin visi tie pranašai, kurie Kristaus žmonėms sako, ramybė, ramybė, ramybės nėra. 93. Gerai elgiasi visi tie pranašai, kurie Kristaus žmonėms sako, kryžius, kryžius, kryžius nėra. 94. Krikščionis reikia raginti, kad uoliai sektų savo vadovą Kristų per bausmes, mirtį ir pragą. 95. Ir verčiau jau negu tikisi per daugelį dangų vargų įžengti į dangų, nei per abejingą ramybę.
Liuterio užstalės poko apie save. Mane užpuola trys pikti šunys. Nekantrumas, gyvybė ir pavydas. Šių šunų įkandimai labai skaudus. Apie stebuklus. Dievas mato. Aš negalvoju, kiek toli eiti, kiek man pavyko. Aš tiesiog norėjau prieštarauti prieš nuodėmių atleidimą. Ir kas būtų galėjęs pasakyti, man vykstant į Vormso Reichstagą, po 6 metų tu turėsi savo žmoną ir gyvensi savo name. Apie drąsius. Aš aukštinu tuos, kurie be baimės ir gėdos savo žodžiuose ir darbuose aiškiai ir atvirai rodo, kas jų širdyse. Apie trokštamą pyktį. Neturiu geresnio darbo negu pykti ir būti aistringu. Jeigu noriu gerai rašyti eiles, straipsnius, maldas ir pamokslus, turiu būti piktas. Tada visas mano kraujas teka greičiau, protas tampa aštresnis, visas abejojančios mintis ir pagundos pasitraukia. Apie dvasingumą. Vengti, pernelyg pabrėžti dvasingumą. Nes yra aišku, ką Dievas duoda, tai yra matoma ir girdima. Ir mes tai turime priimti, kaip akivaizdžią tiesą. Apie stiprią viltį. Jeigu Dievas nebūtų mums davęs gyvus angelus, kurie mus saugo kelis, mes visi greitai prapultume. Apie kerštą. Smulkūs, kvaili dalykai mane jaudina labiau nei dideli. Nes apie didelius aš galvoju taip. Tegu būna, kas būna. Tie dalykai man yra nepasiekimi. Jeigu galėčiau atkeršyti savo priešams, tada labiausiai įspūdingiausia patylėti ir neatsakyti į jų įžeidimus. Apie dovaną. Aš galvoju, jeigu dovaną ar prisikeltų iš numirusių, jis nustebė, kiek daug žmonės pasiekė muzikoje.
Ostra,
apie muziką. Muzika yra puiki, dangiška Dievo dovana, kuri artima teologija. Aš nenorėčiau atsisakyti šios kuklios muzikos vardan ko nors kito didesnio. Jaunimą reikia nuolat pratinti prie šio meno, darančio žmonės geresniais ir doresniais. Apie poeziją. Istorija ugnies kronikos raštininkas sako tiesą. Oratorius ir žodžio meistras sako tai, kas skamba tikroviškai. Poetas rašo tai, ko nėra ir kas neskamba tikroviškai. Apie dainavimą. Kas dainuoja, tas nesijaudina. Jis palieka visus rūpesčius ir džiaugiasi laimingu protu. Apie mokymą. Muzika man visada buvo brangi. Kas pažino šį meną, tas yra gero būdo žmogus, sumanus visose gerose dalykuose. Muzika reikia dėstyti mokyklos. Mokytojo, nemokančio dainuoti, aš nelaikau mokyti. Apie laisvalaikio praleidimą. Man labiausiai patinka dviejų rūšių pratimai ir laisvalaikio praleidimas. Muzika ir riterių žaidimai su įvairiais kovos elementais. Muzika nuveja širdies nerimus ir melancholiškas mintis, o riterių žaidimai vysto kūną ir palaiko gerą sveikatą. Be to, tokie užsiėmimai neleidžia cituoti girtuokliavimą, nedorybėms ir kortų žaidimams, klestintiems dvaruose ir miestuose. Ten mes nieko kito negirdime, kaip išgerti. Tai tau bus gerai. Štai kas atsitinka, kada niekingai žiūrima į garbingus užsiėmimus ir riterių žaidimus. Apie artimą. Meilė artimui turi būti tokia pati tyra, kaip nuotakos ir jaunikio meilė, kurie atleidžia, nuslepia ir nemato visų tų. O kitame žmoguje